Taigi dabar padarysim apšilimą su šokdinė. Sutikau žmogų, sakė, sutinka, pasportuosim kartu. Tai žodžiu, iki krūtinės ir tada užlenkiam laidą. Čia paprastas laidas. Ir viso, turim šokdinę, va. Galim šokdinėti. Laidas man kainavo kiek? Euras? Jo, senukose. Viso, labai pigi šokdinė. Ką sakė, per karantinę negalima sportuoti. Jo, iki krūtinės dabar tiesiog. Taip turi būti. Jo, iki va čia, tada sulenki, paimk. Nu va, padarysim apšilimą biškį. Ir tada toliau įdėsim. Va, telefoną pametė. Taigi noriu video, kad būtų toks biškį labiau informatyvesnis. Nes daugybė tokio jaunimo, kurie ignoruoja paprastus, pavyzdžiui, tokios pratimus. Apšilimą prieš kiekvieną treniruotę. Nesvarbu, kokie jinai būtų. Apšilti reikia, širdį reikia paruošti. Sanuris reikia paruošti, o daug kas ignoruoja tokius dalykus, iš karto pareina ir sanariai, žiūrėk, pradėti reiškėti, oi, bleš, širdies problemas ten visokias prasideda, iš kur, kaip kas, persitreniruoja, apšilimo nedaro, mankštų nedaro, ir prasideda visas bėda. Paprasčiausias, dabar va, su šoktinė pakėlėm širdies pulsą, dabar paprasčiausiai va, alkūnės paruošim. Tai va, taip va, į vieną, į kitą pusę, va, taip va, ir po 8 kartus. Va taip, pečiai ir rankas. Tai va, rankas būsim paruošę, tada galėsim belekajų daryti. Sausyslės raiščiai sanariai. Sanaris reikia būtinai sutepti. Žodžiu, pečiai vis laik turi būti, žinai, paruošti. Lipimas ir vis pagrindinis saksnis vis laik būna dimpiai, pirštai ir bicepsai. Dabar darysim va taip. 8 kartus, rankas tiesiog. Sto, pas tave su pečiais problemas. Dėl to, va taip, atspalaiduok. Va taip, va taip, padaryk. Kad atspalduot kūlas, va taip, atspalduok pačius, atspalduok, kad lydo pasakyti, gerai, viso. O taip, atgal, į virš, tokį kaip ratą padarai, ir atgal, jo. Dabar ištiesim, visą laik šitą akcentuok, kad tau atsirast muscle memory. 8 kart. Šitą pratimo esmė turi būti va čia visą laik tiesų, negali būti sūlymą, tiesas. Kita pusė. A jau tik treška biškį ten. Treška, tik kūnas. Vienas juda. Stavė tos mentės, bliam, netreniruotas, kaip neklauso tavęs, a? Iš karto vieną pavažiavo, vieną atsipalaidavo vėl. Ratą padarai. Jau. Ir vėl. Kaip tai padarėm, dabar va šitaip. Ne, ne, rankas taip tiesi. Rankas tiesi. Ir va taip, va. Tokios ratus dar. Ir jis, jau. 8 kartus skačiuok. Vani, tada kitą pusę. Ir iš karto priekis. Priekį rankas. Va taip va. Čia kaip lemba, paprasčiausiai sukamėjo įdėsiai. Nei svoris, nei dar kažkas. Tai. Ir sunku. Jau tai dega pečiai. Čia. Dega? Nu, aha, taip, taip ir turi būti. Į kitą pusę. Laikyk dėgymą, kentiek, kentiek. Visio. Aš irgi va, jaučiu va čia va, bicepsi biški va jau. Atgalą, kur? Čia pasilikėm ir kūdo pasukot. Gali pavaikščiai biški. Pasukot, jeigu jaučiam tempimą, tada tempim. Jeigu ne, jeigu nejaučiam tempimą, tai ten nėra kur laikyšim. Tai tiesiog va taip va, su šitą ranką pasipriešinu tuot. Šiaip viskas normaliai, viskas normaliai. Dabar tam vadė. Jo, į kitą pusę. Ne, ne, kitą ranką. Pirmas kartas, tai raumenų aktyvacija, kad jie pabūstų ir kad sekantį kartą likimėm žymiai galingiau. Davai, davai, davai. Davai, o. Liuks. Nu va, moliūgų sieklų biški. Čia mūsų, kaip sakant, pre-workoutas. Davai.
Nu ne kaip. Taip jaudinusi, žinai. Ta prasme. Davai, 2, 3 turi būti kartai. Labai save spaudžiu į priekį taip. Blaškis lipau. Gavas kaip gavas. Pradėjo lyt lietus. Bet mums tas nėra baisu. Mes workouteriai. Treniruotę turim padaryti. Jaus save kiek gali. Kad nenukrisum, nes čia gan aukštai. Davai, davai. Davai, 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 davai. Biškiliumot pradėjo. Sako, namo nori važiuoti. Sako, kur tu, palauk, dar nebaigė treniruotis. Kariškia, kaip Maksą atiduodė. Taip jis krauni. Niekas atrodo nebeina. Labai užrūkštė raumenis. Tai reikia ilgiau laiką atsigauti, va matai kas buvo. Nu, jau skauda pirštus po turnyko, po virvės. Palaipėjom užtinkamai, dar praeitais metais, va, kai laipėjom prieš karantiną, skaudėjo. Niekas nesikeičia. Vis laik, ta prasme, pirštus skauda. Kaip mėgini kažką suvaidyti, ane? Nu, kaip pasakyti, kaip mėgini kažką pasakyti prieš kamerą, susikausti žmogus, ane? Tiesiog, nu, normalu jis yra dalykas, kad kaip ant turniko normaliai pasportuoji pirštį, dilbius ten skauda, viską. Stiprėji, nes, ta prasme, viskas prasideda nuo jūsų pirštų, dilbių, rankų ir ten tada nugara viskas eina. Žodžiu, stiprus pirštai, stiprios rankos. Taigi, jeigu skauda, darant pristurkimus, pirštus, rankas, reiškia, tai yra silpna grandis. Sportuokit, darykit pristrūkimus ir jūs laikus sustiprėsit. Biškį jau ilgiau pasilsėjau, jau kažkaip labiau atsigavau, va. Vėl eisim virvę lipti. Savo, va. Čia visur graužia, dega. Žiauri ta virvė. Ne ant turnykų vaikščiodavo, o šito sporto klubo sunko. Sunkiau svorio. Ai, tu svorio, tu prasme, sportavai. Jo. Kaip tu galvoji, kas sunkiau už tavo patirties, ant turnykų ar svoris? Nu, jeigu savo svorį pradedi kelt, be jokių pagalbinių daiktų, tai turnykai, virvė ir taip toliau būtų sunkiau. Jeigu, pavyzdžiui, ant štangos bandytum kelti pusę savo svorio arba ten temti pusę savo svorio, tai jau lengviau tada būtų. Čia irgi teisybė. Žodžiu, atsivedžiu šitos blokus. Ten kažkur radau, ten mėtėsi, gal jau ne pirmą savaitę, ten gal jau keletą mėnesių. Ant bagažininkas įvedžiu šitos blokus, žinai. Savo pristurkimus, va čia man turnyką, va, pažiūrė. Va, padarysiu, žinai, pristryčius. Ai, dar nutikimas jis buvo, atvežu tos blokus. Čia, blėt, nežinau, bomžas kažkoks. Šika, va, tenais. Čia biškį paraukštas turnikas, kur aš toksiu svorį, jis ant šokiu. Va, va, šitą mažesnį. Pristryčiam va šitos blokus ir darysiu pristrukimus. Vienas blokas, man atrodo, 2-5 kilo turėtų sverti. Pats sveriu. Gerai, palauk, klausyk. Nusiėmiau striukę. Sumakė, kiek tu galvoji, kiek aš sveriu dabar?
Nu jau gal iš masės ir raumenų, tai gal 8 kokia. 8 kilų? Nu gal daugiau. Lembo. 185. Jo, metras 85. Taip. Bet kaip tu pataikė, pasakyk man tu. Kaip tu pataikė? Nu, aukštesnis už mane, už mano ūgis 1,77. Bulem gerai pataikė. A su svoriu nepataikė? Nu, svoriu nemeistras su. 104 kilogramai. Ar patikėtum? Ne. Nepatikėtum? Aš uždabau svarstyklių, grinai tik rodą. Tai va, čia yra paprasčiausias karate diržas. Nusipirkau humanui už eurą. Man raumenis taip pasirūkština nuo tos virvės, kad štrodo nieko nebenoriu šiandien. Žinai, nepasiduodam. Ir kaip rodžiu, matot? Ant klubų. Ne čia kažkur tai. Bet ant klubų. Aš jau geriausiai, pažiūrėkit kaip jau patogiau. Kas aš čia? Mokyčiau kažką. Parodžiu kaip aš dar. Taip. Bliam, gal 10 kilų. Sunku pasakyti, atsivešiu, kada svarstyklės pažiūrėsim. Gal kas. Turnikas labai tiesus. Matos, ne? Jo. Užteks 5. Dėsim daugiau svorį. Nu tai papasakok. Tai va, brolis nusipirko mašiną už 1400 PM, ekiam šiukšlę 3.2MD, 2 litrų dizelį 110 kW. Ar brolis išskrido tiksliau į Islandiją dirbti už 3-4 kavalkas. Nu ir ką, paliko tą mašiną savo jaunesniam broliui 16-mečiui, kuris bando išmokti ant mechaninės pavarų dėžės važinėti ir dar į mechaniko profesinę mokyklą jis. Tai žodžiu, ten jau namė pasportavai, kaip supratoma, ne? Nu jau tiksliau ne namė, o kieme, bet jo. Dar sparnai jau parudyja, karantino žiema suėdė biški mašinas. Blogai sukasi starteris, ten su varikliu kažkas būna ir dar galinių stabdžių nebėra. Galima pasakyti atsakymą. Tu kaip tu be stabdžių niekur neišlėksi? Tai, nu ką žinau, jeigu policija sustabdys, tai jo, jau negalima važiuoti. Policija, bet tai kaip tu sustosi, ta prasme? Tai ką, sustosi, be stabdžių. Šnykas dar yra, dar priekiniai, ten kažkiek lykia yra. A. Tai ką. Nu, įdomu. Servisą nebendome, šiandien va dizelio filtrą pakeitėm už 18 eurų. Aha. Šautautas naujamiestėj automobilių dalių parduotuviai, arti Helio City, kad padėjo mums pataisyti biškį bemsiuką. Tai va, užteko valandykės, kad pakeisti tą filtriuką. Ir atvarėt čianai žodžiu, tada biškį gamtoj pamedituoti. Reikia palaukti, kol užsigersis dizelis į tą filtriuką. Šiaip tai sudegint gali. Mes ir vėl susitikom. Jau. Lik svajonių laivai. Jau. Gerai, mes ne dainininkai. Čia šiaip linksmas vaibas toksai. O šiaip tai jo, aš jį pamačiau, atvažiavo. Biškį čia porą pristrukimų padarė ir jau lėks. Sako, pasiūlysiu pasportuoti. Sportuojam. Tiksliau, aš daugiau kažką tai jam pasiūliu, bet nu, žmogus jau pavarijas. Tik ką, užsidėjau dar dvi plytas. Jisai irgi pakėlė, tai nu, gal bendrai kokias 20 kilų gal abitvė, ne? Nu, 25-30 gali būti. 30. Nėra daug, bet daug ir nereikia. Сау!
nereikia. Nu ką, pasakytum, kad 20. 20 tikrai yra. Aš dar svarstyklės atsivešiu. Pamatuosim tiksliau. Tai laukit sekančių vlogų. Jau filmuojasim. Tai. Tik minutės, kai praėjo, kiek čia, 2 gal. Nu bet va, atnešė man, uždėjo šitą, kad galėčiau pasiekti. Nes aš tiek prie tokie sunkus kiaušiniai, nu žodžiu, per šansą. O, blemba. Nu tai palauk, kaip čia dabar einu. Va. Pirštais pritraukiam. Eis. Išdėt tokio pointo. Paėdė biškį. Стривай. Рештес. Bet tu auto, autofanas jie. Kabriškais metodais sportuojam, neįsigaskit, bet viskas veikia. Atrodo, 100 metų svoris nesportavau. Neveltui karantinas. Tai kad karantinas čia, tokia istorija buvo. Po tokių blokų prie Balto tilto buvo atsitempęs. Bet ten vienas blokas 2-5 kilai svėrė. Tai blokas buvo pasiimu 5 kilų ir pumpuojas tokius pristrukimus. Ir progresas ir viskas jie atvarė statybininkai ir įsinešė. Man tas blokas. Ir nebėra su ko sportu, žodžiu. Va vėl šiandien pamačiau, žinai, šitos, tai buliam apsidžiaugiu. Reikės svorių specialų diržą sunešti. Labas jūs. Gerai. Gerai. Nu kaip, tiesi buvo ar nelabai? Nu, realiai normaliai. Čia sėdmenis, žinai kaip kojas ištis į šaunas. Špagata? Nu taip, čia plančia gaunas, kai tik visą kūną ant rankų laikai. Mm. Tai čia žiaurus krūvis. Bet ir tai, žinai, man neįsiplėskim. Tai tiek norėjau parodyti. O tai va, žmogus jau išvažiuoja. Aš liksiu vienas. Tai dabar va, patreniruosiu plančia ant gumų, kad grinai pripratinti raumenis prie to įėjimo į planšį ir į kojų sklydimą. Ta straddle planšį, žodžiu, kad patreniruosiu. Tada drebiškį tokiu kaip būnė ant žemės. Greit dabar parodau, nes nenoriu strukdyti, tarp matai būnė. Taip į priekį pasvirė. Ir tada atgal. Tokiu pafilmuosiu, tokiu tai yra padarysiu. Tada pilvo priesai. Kelybas. Labai geras taipogi pečiams. Ta prasme, duoda stabilumą daugiau. Pečiams. Atrodo darai presą, bet iš tikrųjų tu kabi. Ir kaip tu keliukojas, vis tiek turi būti mentės irgi normaliai. Ir tada pabaigiu paliksiu šitą. Šitą. Ir padarysim gal 3-7 stedžių šitą biškį. Tai šiandien tiek, rytoj matysim, kaip diena klostysis. Dėkui, kad buvot su manim, Rėmas, be valės nebus galės.